Tai kaip gražina atrodo, čia gal tik tai apšvietimas į akis, o taip tai papuošia jūsų karibį. Labai, aš tai noriu ant kiemų sukabinti. Tai seniau pasana. Tai čia, tai buvo papūna, paskui galvosiu, kai paskui galvosiu, kai pakabinti ant sienos, tai praėdų varyti. Jo, dabar va tas, jeigu papūna, taip, nes kadangi jau nebereikės nešti ir matysis iki. Nu, tai, kad čia taip žalia ir botanikos sodas, tai čia gražu, puiku. Čia lėktuvai tinka, paukščiai ir lėktuvai. Kol nebuvo viskas va ištisai, tai kažkaip atrodė, gal čia ne vieta, bet dabar jaučiasi, kad... Vieta. Tikrai vieta. Mūsų gyvenimas praturtėjo. Ar gytis yra nuskanavęs šitas, ar nenuskanavęs tas vadovas? Ne, tai dar jis tik tai tokį paklausimą padarė, bet su savininkais dar nešnekėjo. Nes tai būtų labai, labai gera idėja, kad šitam istorijos lapui tai yra, kad būtų užfiksuota, būtų aprašyta, netgi galima kaip saugos. Tai aprašyta yra. Ja. Aprašyta ir kadangi mes tą organizavom, kad tiktų aviacijos muziejui. Dar dviejų trūksta, jo, vietų. Dar vienas, dar trečia. Gal čia gynėjau, ar čia? Galima tenai dar. Prieš šitų. Ne. Ten yra dar atlango, buvo su durų.